Sveiki visi. Šiandien tiek politikos, vėl apžvelgsiu, kiek ir kokios tos politikos turėjome pastaruoju metu, bei pasikalbėsiu su Socialdemokratų partijos pirmininke Vilija Blinkevičiūtė. O pradėkime nuo gana nemažai politinių aistrų kėlusios Margaritos Drobesko ir jos pilietybės. Įvyko tai, kas ir turėjo įvykti. Prezidentas Gitanas Nausėda pasirašė dekretą, kuriuo panaikino išimties tvarka ledo šokėjai Margaritai Aleksandrovnai Drobesko, taip turbūt būtų tiksliau, suteikta Lietuvos Respublikos pilietybė. Tik nesupraskite klaidingai to, kas ir turėjo įvykti. Tai turėjo įvykti, nes A. Politinė valia buvo aiški, kai jau remiantis būtent Drobesko atveju buvo priimtos pilietybės įstatymo pataisos, kas mano supratimu buvo šiaip jau nelabai košernas įstatymų priėmimo procesas, bet tai ne pirmas ir turbūt ne paskutinis kartas Lietuvos politinėje padangėje, kai taip įstatymus pagal vieną atvejį dėlioja. Ir B. Prezidentas niekada neslėpė savo požiūrio, o reitingai irgi savaime nekyla. Dabartiniame kontekste tai atrodo kaip apgailėtinas farsas. Įstatymai nenumato reverso, pilietybės atėmimo išimties tvarka už Lietuvos vardo suteršimą. Vadinasi, turime inicijuoti teisės aktų pakeitimus. Gana yra gana. Žiūrėkite, abejonių nėra, jog Drobesko turėjo suprasti, kad čiuožinėja super plonų ledų ir kad ji tos pilietybės visuomenės akise seniai neturi. Ir kad nereikia verkti, jei apgavai valstybę, kuri tau išreiškia pasitikėjimą. Taip sakant, džiaukis gavęs, neverk apgavęs. Ypač, kai tavo viena geriausių draugų yra Kremliaus vieno iš pagrindinių šulų žmona, o tu dar drįsti apie propagandą kalbėti. Bet teisiškai čia yra klausimų ir jų dar yra labai nemažai. Nes mes tokiu būdu piliečius išskiriame. Iš Drobesko atimti gali, o iš Matijošaičio jau ne. Net nebejoju ir iš manęs būtų norinčių tą pilietybę atimti ir dar argumentus, o joj kaip sudėliotų. Kokia aš grėsmė valstybė. Taip, skiriasi pilietybės įgyjimo būdas, tačiau ar tie piliečiai yra kažkokie antrarūšiai? Kaip tai traktuoti, kaip rūšiavimą ar kaip tam tikrą išimtį? Morališkai ir vertybiškai viskas aišku. Ji turėjo pasirinkimą ir daug galimybių, bet ji padarė tokį sprendimą, kokio beje labai nemažai rusų, net ir neturinčių kitos pilietybės bei tie galimybių, neįstengė padaryti ir jie priėmė visai kitokius sprendimus. Tik priimant įstatymus ir pasirašant atitinkamus dekretus, teisė yra svarbu, tačiau mūsų politikai priimtų sprendimų atitikti konstitucijai varginasi tikrinti tik tada, kai tai rinkėjams padaro įspūdį. O čia ne tas atvejis. Nors prieštaravusių buvo, bet stuburo turėjimas ir įėjimas iki galo nėra mūsų politikų bruožas. Deja. O būtų įdomu pamatyti konstitucinio teismo ir, pavyzdžiui, net Europos žmogaus teisų teismo poziciją šiuo klausimu. O dabar apie didžiausią Lietuvos problemą. Žinoma apie gyvenimo įgūdžių pamokas. Pagaliau ir vėl turime visuomenę į ketomų skaldantį klausimą. Buvo skiepai, vabžių miltai, Marcinkevičius. Dabar atėjo laikas ir gyvenimo įgūdžių pamokoms mokyklose. Petras Gražulis, kritikuodamas gyvenimo įgūdžių pamokų programą, tikino, kad iki šiol nežino, kas yra tas oralinis seksas. Tėvams metodiniai medžiagoje ir yra rašoma apie tas barjerinės plėvelės. Šeštos klasės mokiniams. Ar jums su galva gerai? Ar kas čia darosi? Klausykit, kas yra. Aš nežinau, kas dabar tas yra oralinis seksas šitokio amžiaus sulaukęs. Senukas, būdamas. Jūs vaikam aiškinsit penktos klasės apie kažkokius oralinius seksus. Pareiškimas kaip ir nereikalaujantis papildomų komentarų, bet aš tik priminsiu, kad gyvenimo įgūdžių pamokose moksleivius be kita ko planuojama šviesti apie lyčių lygybę, pagarbių santykių kūrimą ir žmogaus teisės. Akivaizdu, kad programoje bus ir daugiau dalykų, apie kuriuos Petras iki šiol nieko nėra girdėjęs. Tačiau liūdna apskritai girdėti kalbas, jog nėra žodžių mama ar tėtis tik todėl, kad čia vėl kažkokia LGBT propaganda. O tai, kad yra vaikų neturinčių tėčio ar mamos ar net abiejų tėvų ir kad taip formuluojama siekiant apsaugoti tuos vaikus, niekam neįdomu. Niekam neįdomu, kad yra keliami tikslai apsaugoti socialiai pažeidžiamus vaikus, formuojant jų supratimą, koks kitų elgesys su jais turėtų būti leidžiamas, neleidžiamas. Dar sakoma, jog mokytojai neparengti, vadovėlių gerų nėra. Tai žinote, pagal matematikos ir kitų valstybinių egzaminų rezultatus, aš irgi turiu abejonių dėl mokytojų pasirengimo. Gal stabdykime matematikos pamokas? Bet net nebejoju, jog politikai dar ne kartą balnosis šį žirgą, nes niekas nesvarbu, jei tik tai renka laikus ir kelia reitingus.
Pagreitį gauna ir ambasadorių Eitvido Bajarūno bei Deivido Matulionio galimo piknaudžiavimo tarnybinė padėtimi ir tinkamo funkcijų netlikimo klausimas. Užsienio reikalų ministerija pagaliau pranešė pradėjusi tarnybinius patikrinimus. Matulionio darbus suabejota po NATO viršūnių susitikimo, esą jis nesilaikė valstybės institucijų mandato ir taip galėjo susilpninti Lietuvos derybinės pozicijas, o antrasis sulaukė kaltinimų dėl mobingo ir galimo piknaudžiavimo tarnybą. Vienu Eitvido Bajarūno piknaudžiavimo tarnybą epizodų yra įvardyjamas brangiausių bilietų įsigijimas sau, prezidentui Gitanui Nausėdai ir jų antrosioms pusėms į legendinį Andrew Lloydo Weberio miuziklą Operos Fantomas. Tačiau labiau glumina net ne pats šis faktas, o tai, kaip jį pakomentavo prezidentūra. Atsakymas toks. Jūsų minimas apsilankimas Londono operoje ambasadoriaus Didžiojo Britanijoje kvietimu yra vienas iš nuolatinio prezidento dėmesio kultūriniai diplomatijai pavyzdžių. O dabar paklauskime, kur šioje istorijoje yra užsienio valstybių atstovai, su kuriais ta kultūrinė diplomatija būtų buvusi vykdoma. Bajarūnas yra Didžiosios Britanijos ambasadorius Lietuvai ar Lietuvos ambasadorius Didžiojo Britanijoje? Jeigu buvo renginyje suplanuoti susitikimai ar pokalbiai su užsienio partneriais, tai tada norėtųsi išgirsti bent tokį paaiškinimą. Na, bet prezidentūros komunikacija laikosi tradicijų komunikuoti taip, kad tik nepagerintų prezidento įvaizdžio. Yra kaip yra. Bet visoje šioje kylančioje dramoje kol kas neaišku, kur šuo pakastas. Jei buvo piknaudžiavimas tarnyba, bus gana nesunku išsiaiškinti. Tačiau Matulionio atveju situacija keblesnė. Reikia laukti tyrimo rezultatų. Žinoma, opozicija jau aiškina, kad čia kažkam postų prireikė, bet Matulionio kadencija ir tai baigėsi. O ambasadorių rotacijos yra labai įprastas reikalas ir tos vietos atsilaisvina dažnai. Yra versija, jog vėl, o tiksliau ir toliau, juodos katės laksto tarp prezidentūros ir urmo. Prezidentas palaikymą ambasadoriams jau išreiškė. Ar pats pasitikite ambasadoriais? Ta informacija, kurią aš dabar disponuoju, man leidžia pasitikėti jais. Bet kad iš to naudos turėtų vieni ar kiti, kol kas nesimato. Veikiau priešingai. Globaliau žiūrint, tokios istorijos tikrai mums nepadeda. Nes kas čia vyksta, stebime ne tik mes, bet ir pas mus reziduojantys kitų šalių ambasadoriai, kurie savo vyriausybėms ir valstybių vadovams sistemingai teikia informaciją. Tikėkime, rimtesnių skandalų bus išvengta. Bet nepamirškime dar ir mokytojų streiko, kuris įgauna vis daugiau atspalvių. Vilniaus miesto tarybos narys, konservatorius Audrius Skaistys, kuris dar be visa ko yra ir finansų ministrės vyras, tikrai šio streiko nepamirš. Audrius Skaistys įsigudrino Facebook'e išplūsti streikuojančius mokytojus, išvadindamas juos komuniagomis ir broileriais. Kilus triukšmui, politikas net nesivargino kiek staptilti. Priešingai, toliau aiškino, kaip čia visiems su teksto suvokimu blogai, švietė mus, kas yra broileriai, nes čia ne vištos, o pasirodo kažkokia valstybės tarnautojų rūšis, nors taip ir liko neaišku, kokiai kategorijai jis pats priklauso, nes irgi yra valstybės tarnautojas. Įspūdis keistas ir dar keistesnis yra atsiprašymas, kurį padaryti privertė partija. Nors reikia pripažinti, tokio nesivaldymo ir nesugebėjimo laiku sustoti seniai neteko matyti. O ir streikas ir toliau klimsta. Sutarimo nerandama, nors jau kalbama ir apie atlyginimų kėlimą anksčiau nei planuota, vyriausybė lyg ir ieško kompromiso, bet kol kas sprendimų nėra. Tiksliau, vyriausybės siūlomi sprendimai profsąjungų netenkina, nes prašoma kelti atlyginimus 56% per 2024 metus. O ir penktadienį susitarti nepavyko. Švietime tokio augimo tiek biudžetu, tiek darbo užmokesčių pokyčių nėra buvę mūsų istorijai. Ką pasiūlėme, tai pirmiausia, kitais metais darbo užmokestis mokytojams didėtų 21%. Pirmas žingsnis būtų 10% nuo sausio, likęs žingsnis nuo rugsėjo pirmos. Neatsitraukėt nuo planų? Tikrai tie siūlymai nėra pakankami ir, kaip minėjau, jie tikrai nepadės dar pasiekti tų uždavinių, kurių įsikėlėm visi kartu. Nors kai nesugebame net susitarti, kaip tuos atlyginimus skaičiuoti, tai turbūt labai stebėtis neturėtume ir dėl visos situacijos apskritai. O dabar žadėtas pokalbis su Socialdemokratų partijos pirmininke ir europarlamentare Vilija Blinkevičiūtė. Vilija, sveiki. Sveiki. Labai ačiū, kad atvykote. Pradėkime nuo aktualijų. Žemaitaičio apkalta, tikrai šią savaitę griaudėjo Seimas. Turim politiką, kuris yra mažų mažiausiai kontroversiškas.
Bet socialdemokratai vis dėlto iš esmės nepalaikė šitos apkaltos komisijos sudarimo. Netgi, sakyčiau, taip nėrė į krūmus, nedalyvaudami didžioji dalis balsavime. Kodėl socialdemokratai užėmė tokią poziciją? Galit paaiškinti? Galiu. Pirmiausia, labai noriu visiems mūsų žiūrovams ir visiems Lietuvos žmonėms pasakyti, kad iš tikrųjų mes socialdemokratai tikrai nepalaikom Seimo nario tokios Žemaitaičio pozicijos dėl jo požiūrio į holokaustą, dėl žydų tautos niekinimo, dėl jo kitų įvairių pasisakymų. Kaip matot, jis visą laiką matyt siekia būti kažkokiu tai būdu matomas ir visą laiką vaikštant peilio ašmenų, kas mums tikrai yra nepriimtina. Ir mūsų socialdemokratų partija iš karto po jo šitų pasisakymų, kadangi jie išėjo į viešumą, mes reagavom, išplatino mūsų poziciją ir tokį pareiškimą, kad mes tikrai smerkiam tokį Žemaitaičio elgesį, jo tikrai nepateisinam ir nepateisinsim. Tačiau dabar atsakant į šitą klausimą, kodėl mūsų frakcija Seime nepalaikė apkaltos komisijos sudarimo, štai kodėl. Todėl, kad šiuo metu vyksta prokuratūroje tyrimas. Tai prokuratūra atlieka tyrimą dėl Žemaitaičio veiksmų ir todėl mes vadovavomės principu, kad politikai negali daryti jokio spaudimo teisėsaugai, kuomet vyksta tyrimas. Palaukim tyrimo išvadų, palaukim, nu, labai natūralu tai yra. Turbūt yra buvęs ne vienas kartas, kada sakom, dabar vyksta teisėsaugos tyrimas ir tuo pačiu metu politikai daro tam tikrą spaudimą. Tai mums yra nepriimtima. Taip neturi būti teisiniai valstybei. Taip negali būti. Bet Vilija, prokuratūra daro savo darbą, Seimas turi daryti savo darbą. Ir va čia ir yra klaustukas, kodėl Seimas tam tikrą prasme atsakomybę permeta generaliniai prokuratūrai, nors ji tyria tik tai savo barą. Seimo uždavinys iš esmės koks yra? Įvertinti situaciją ir kreiptis į konstitucinį teismą, kuris pateiktų savo išvadą. Tai yra paraleliniai visiškai du procesai. Nuo to, ką padarys generalinė prokuratūra, juk neturi priklausyti Seimo darbas. Seimo darbas irgi yra ginti valstybę ir visuomenės interesą. Tai pilnai sutinku su jumis, bet aš noriu, kad išgirstumėt, ką aš sakiau. Žinot, būna įvairių dalykų ir yra momentų. Visą laiką vyrauja nuomonė ir mes ją palaikom 100%. Negali būti suformuotas spaudimas iš politikų pusės, bet kuriai teisėsaugos institucijai. Bet tai nebus spaudimas. Kodėl tai bus? Tai bus spaudimas? Akivaizdus spaudimas. Bet suprantat, kad tuo pačiu metu vyksta teisinės institucijos tyrimas, šiuo atveju prokuratūra, tai gali būti teismas, taip, tai gali būti kuri kita institucija ir taip toliau. Ir kartu Seimas atlieka apkaltos procedūrą. Taip neturi būti. Bet tai ir taip mes negali jos būti. Kodėl nesulauksime? Sulauksime. Kodėl nesulauksime? Sulauksime. Todėl mes ir nepalaikėme konservatorių siūlomo šito siūlymo. Ir tokia buvo mūsų pozicija. Bet mes jokių būdų nepateisinam Žemaitaičio ir tikrai nepateisinsim. Ir aš suprantu, kad, pavyzdžiui, yra moraliniai tam tikri vertinimai. Pavyzdžiui, mano yra visiškai priešingi ir daugumos ir mūsų partijos visiškai priešingi vertinimai ir dėl daugelių kitų jų pasisakymų. Ir dėl daugelių jų kitų pasisakymų. Ir pagrindinis čia turi būti teisėjas, čia šiuo požiūriu taip ir bus matyt, kada dėl jo dalyvavimo tolimesniai politikoje. Bet dabar sulaukim prokuratūros tyrimo ir tada imkimės politinių veiksmų. Bet suplakti vieną tuo pačiu metu, taip neturi būti, taip negali būti. Neturi būti politikų spaudimo teisėsaugos institucijom. Na, man atrodo, kad didesnio spaudimo nei kad visuomenė jau daro prokuratūrai nebus. Antras momentas – nelemti čekučiai, kur tenka teisintis nuolat. Bet aš noriu labai konkrečių dalykų paklausti. Galima čia daug to vandens pilstyti, bet mano yra toks klausimas. Kiek šiandien socialdemokratų partijos narių yra sustabdę dėl šitų istorijų narystę partijoje? Kiek iš jų yra sustabdę? Kiek yra sustabdę ir kiek iš jų yra šiandien vis dar turintys mandatą, nes mes žinom, socialdemokratai šiandien turi po savivaldos rinkimų apie 3,5 mandatų visose savivaldybėse. Natūralu, kad dalis šitų istorijų herojų
ir toliau mandatą turi, tai kiek šiandien tiksliai yra žmonių sustabdžiusių narystę partijoje? Matot, mūsų partija, socialdemokratų partija, turi savo reglamentą, savo statutą. Viskas gerai, bet Vilija, ar jūs žinot, kiek tiksliai žmonių dėl šitų istorijų sustabdė narystę partijoje? Atsakau į klausimą. Sustabdoma narystė partijoje yra tik tai tada, kada yra pradėtas prieš konkretų mūsų partijos narį iki teisminis tyrimas ir pareikšti kaltinimai. Bet šiai žinot, dienai, kad jūsų... Aš žinau, kad šiai dienai ne vienam mūsų socialdemokratų tarybos nariui nėra pateikšti įtarimai ir kaltinimai. Todėl sustabdyta narystė ir negali Bet būti. Bet jūsų teisės aktuose kalbama ne tik apie kaltinimus jau teisėsaugos institucijų, bet ir dėl reputacinių dalykų ir kad narystė gali stabdoma būti iki kol tie įtarimai bus išsklaidyti. Šiuo atveju nėra ne vienam sustabdyta narystė partijoje, todėl kad iš tikrųjų vyksta vėlgi, kaip sakau, tyrimai, ar ne? Vyksta tyrimai. Mūsų visi mūsų skyriai įsivertino esamą situaciją. Toks buvo mūsų sprendimas ir pasiūlymas skyriam. Skyriai išnagrinėjo, skyriai rekomendavo gražinti lėšas, jeigu Kiek jaučia, yra gražinusių lėšas? Mes turime duomenys, kad iš 10 mūsų savivaldybių yra gražinę apie 15 asmenų tas lėšas. Bet čia tik tai gražino tie, apie kuriuos duomenys jau paskelbti, o tų, kurie žino... Nebūtinai. Aš net kai kurių pavardžių pati nežinau, nes patys skyriai prisima atsakomybę už tai, kad jie paskelbtų viešai, kad kaip nors kitaip supažindintų, nes iš tikrųjų, kaip aš sakau, geriausiai to žmonėsgi pažįsta rajonuose, tai miestų, miestelių bet, žmonės ir atitinkamai juos vertina. Bet matot, jeigu mes vertinam vieni kitus ir esam draugai, tai tas vertinimas bus atitinkamas, nes kodėl aš klausiu šitų konkrečių dalykų? Mes turime, pavyzdžiui, kokį nors Lazdijuose Vaišnorą, 96 kortelės. Sakykite, reikia iki teisminio tyrimo metu pateiktų konkrečių kaltinimų. Jonava ta pati. Kortelės Platkauskienė 21, viena Gailienė 12, Neimantas 18, Garbauskas 26. Jūs man pasakykit, Vilija, kodėl šitie žmonės, kur yra akivaizdu, kad nusižengta bet kokioms, na, jau ne tik sveiko proto, bet ir etikos nuostatoms, pas jūs negali sustabdyti narystės partijoje. Kur partijos, jūs kalbate apie savo kontrolę, bet... Čia akivaizdu, kad jos tiesiog net nėra. Nors čia ir būtų minimumas, ką gali žmonės padaryti, kai mes turime tokius duomenis. Na, pirmiausia, aš noriu pasakyti taip, iš tikrųjų, na, negalima visų žmonių vienodai vertinti. Aš jų nevertinu vienodai, aš sakau, visus pasakiau. Aš visą laiką ir to reikalauju, ir to prašau, ir tas vyksta. Tie tarybos nariai, kurie jaučiasi, kad iš tikrųjų neteisėtai galbūt panaudojo tas lėšas, ar tų kortelių prisirinko ir taip toliau, kad tas lėšas gražintų. Kitas dalykas, kaip sakau, tai yra buvusi ir ydinga sistema, ir kontrolės teko, ir sažiningumo stoka. Tai viską kartu mes galime sudėti iš tikrųjų. Bet tikrai nesu ta partijos pirmininkė, kuri pasimu kalaviją ir kapoju tai galvas. Mes šitą to girdė. Tikrai nedarysiu. Bet jūs įsivaizduokit, Vilija, tarkim, hipotetiškai, aš esu socialdemokratų partijos rinkėja ir matau, kad nei 96 kortelės, nei 30 ar 25 tūkstančiai kanceliarinėms išlaidoms nėra jokie argumentai. Tai vat man ir yra, na, tas klaustukas, vat kaip taip galima, nes jūs paskui ir pati sakote vat vienoje laidoje dėl šitos kritikos, kad jaunimas tai ateikit į partiją ir gerinkit situaciją. Ir jūs pateikėt... O kodėl negali jaunimas ateiti į partiją ir gerinti situaciją? Kaip ateiti, jeigu partijoje yra tokios nuostatos? Tuo labiau, kad aš dar priminsiu, jūs pavyzdžiui kalbėjote, kad štai pas jūs yra jaunų žmonių, tarkime dabar naujas kandidatas į jau laimėjęs vienmandatėje Kėdainių ir Raseinių. Ir žinot, aš žiūriu ir galvoju, ar tikrai jūs norite tokių kandidatų Seime? Nes mes Seime turime dar vieną žmogų, kuris jūsų frakcijoje balsuos prieš jūsų ideologinės nuostatas, kuris pasakė dėl partnerystės įstatymo, kad viskam yra ribos ir aš nebalsuosiu. Tai žinot, na, toks jaunimas
Tai mano mama yra progresyvesnė tada už jūsų jaunimą. Mėla Rima, aš nenorėčiau su jumis sutikti. Štai dėl vieno dalyko. Lietuvos žmonės yra įvairūs. Jūs sutinkate, Lietuvos žmonės yra įvairūs. Partijos nuostatos nesvarbu? Svarbu ir partijos nuostatos. Partijoje mūsų yra 14 tūkstančių žmonių. Tai yra pati didžiausia partija, pati seniausia partija, giliausias turintis tradicijas partija. Ir visą laiką bus įvairių nuomonių. Kaip ir kiekvienoj kitoj partijoje. Mūsų partija nėra vieno asmens partija. Kad atėjo Blinkevičiūtė ir pasakė, dabar bus taip. Niekada to nebus. Ir aš džiaugiuosi, kad socialdemokratų partija nebuvo ir nebus vieno asmens partija. Ir tai, kad žmonės išrinko Matas Kamaraką, aš esu be galo dėkinga Raseinių ir Kėdainių krašto žmonėms. Aišku, kad jūs dėkinga. Kodėl už pasitikėjimą socialdemokratais? Tai dar kartą parodo, nes varžėsi tarpusavėje, atsiribokim nuo konkrečių asmenybių. Antrame turė buvo konservatorių atstovas ir socialdemokratų atstovas. Ir žmonės šitoj vienmandatėje apygardoj kaip tik pasakė, kad palaiko socialdemokratų atstovą. Pirmiausia, vertinkim per šitą prizmę. O visą laiką bus žmonių įvairių su įvairiom nuomonėm. Todėl iš anksto priorė smerkti ir sakyti, kad jeigu tas tai pasakė ar tai pasielgė, jis yra pats blogiausias. Ne, anaip tol. Tai mes bandykim pasitelkę, pasikvietę naujų žmonių, jaunų žmonių prisikvietę. Beje, mūsų partija daug ateina jaunų žmonių. Ir aš toliau kviečiu jaunimą, jaunus žmonės ateiti ir kartu įgyvendinti mūsų socialdemokratinės vertybės ir dėl lygių galimybių, ir dėl solidarumo, ir dėl pažangos, kur iš tikrųjų mums visiems to reikia. Suprantat, dėl lygių galimybių, bet aš tada paskui ir matau va tuos faktus, kuriuos čia mes apie kuriuos kalbam, matau, kad yra tam tikri politikai, kurie nemato poreikio galbūt netgi ugdyti visuomenę pagal socialdemokratų ideologiją, o jie tiesiog pigiai prisitaiko prie to, ko žmonės galbūt kažkur ten nori arba jų rinkėjai nori. Nes žiūrėkit, kur ir yra problema. Pavyzdžiui, kodėl aš ir užvedžiau šitą klausimą, nes kalbant ir apie kai kuriuos tuos įstatymus, pavyzdžiui, jūsų seniūnė frakcijos Orinta Leiputė yra pasakiusi, kad socialdemokratai nepalaiko partnerystės įstatymo ne tik tai dėl to, kad nėra vienybės, bet dar ir dėl to, kad čia yra citata, kad projektą teikia valdančioji dauguma, o ne opozicija. Tai jūs norit, Vilija, pasakyti. Čia yra tiksli... Aš patikslinsiu gerai. Čia yra tiksli citata. Aš Orintos Leiputės citata, žinokit, kolekcionuoju. Gerai, visi pažinsiu, čia yra aukso puodas man. Bet jūs norit pasakyti, kad socialdemokratai nepaiso ne tik ideologijos, bet dar ir nebalsuoja už įstatymus vien dėl to, kad ne tie teikia? Ne, socialdemokratai taip nesielgia. Aš paaiškinsiu turbūt išsamiau. Šiuo atveju dėl civilinės sąjungos įstatymus, dėl mokesčių reformos tos pačios, ar ne? Pasižiūrėkite, valdantieji, tai yra ir konservatoriai, ir liberalai, pradėdami šitą rudens sezoną, pasakė, kad jiem yra svarbiausi du įstatymų projektai, kaip supratau taip. Tai yra mokesčių neva reforma, kur tikrai aš nelaikau, kad tai yra reforma. Ir antras dalykas, civilinės sąjungos įstatymo projekto priėmimas. Du svarbiausi įstatymų projektai. Ir ką mes matome? Ir mes matome, kad valdančiosios daugumos nėra, nes pati valdančioji dauguma, liberalų ir konservatorių, šitų įstatymų projektų nepalaiko. Ir aš prieisiu po to. Pabandysiu. Ir štai pažiūrėkit, jie sako, kad tai yra jų svarbiausi įstatymo projektai ir jie neturi daugumos. Tai kaip tu gali sakyti, kad tai tavo svarbiausi įstatymai, aš juos tikiu, bet daugumos neturiu. Jeigu nepalaikys socialdemokratai, mes negalim priimti šitų svarbiausių įstatymų. Klausykit, nonsensas. Tai ir pasakykite, tai dabar pasakykite, atvirai turi jie pasakyti, valdantieji, taip. Vyriausybė yra mažumos. Vyriausybė bankrutavo, daugumos mūsų Seime nėra, todėl mums reikalinga socialdemokratų parama visais mūsų svarbiausiais klausimais. Tai va, dėl to aš dar kartą sakau, jeigu tu paskelbi visiems, kad tai yra svarbiausi klausimai ir neturi daugumos, proto reikia turėti tai daryti. Bet, dabar dėl mūsų. Pasakau, sutikit, kad čia, vat, pasakau labai, jeigu aš būčiau Seimo narė, aš balsuočiau už civilinės sąjungos įstatymo projektą. Aš balsuočiau už civilinės sąjungos įstatymo projektą. Dabar mūsų frakcijoje yra žmonės, kurie yra išrinkti pagal sąrašą.
Visi, kurie išrinkti pagal sąrašą socialdemokratų, balsuoja už civilinės sąjungos įstatymo projektą. Keli žmonės yra išrinkti vienmandatiai, jie turi laisvą mandatą ir todėl jie sako, kad mes jaučiam nuotaikas, mes bandom aiškinti, mes tiesiog elgiamės taip, kaip įpareigoja mūsų rinkėjas ir taip toliau. Taigi yra iš tikrųjų tokia realybė. Kitokios dėja šiai dienai nėra. Taip aš tikiuosi, kad ateis tas laikas, kad mūsų visuomenė visą laiką keisis, taps tolerantiškesnė įvairiais klausimais, ne tik šituo vienu klausimu. Dar labai mums trūksta. Nu, tai klausimas, mes iš tikrųjų socialdemokratai visą laiką balsuojam palaikydami daugelį valdančiosios daugumos teikiamų įstatymų projektų, nors esame opozicijoje, nes mes iš tikrųjų suprantame, kaip priimti kai kuriuos įstatymų projektus yra tiesiog būtina, o valdantieji, pasikartoju, konservatoriai su liberalais, deja, neturi daugumos. Pažiūrėkit, nebuvo toks laikas, kaip sakom, pagrindinis įstatymas, rudens sesijoje visą laiką būna šalies biudžetas. Kaip gyvensim ateinančiais metais? Atsimenat, kaip buvo? Valdantieji nebūtų priėmę biudžeto, kadangi pritruko balsų, jeigu ne valstiečių dėja, jeigu ne valstiečių frakcijos atstovo balsas. Nes vienas iš jų lyderių, Gabrielius Landsbergis, tuo metu nežinia kur vaikščiojo, kai reikėjo balsuoti už biudžetą. Žinot, čia yra klasika politikų, svarbiausia kalbėti apie kitus. Ne, aš apie kitus labai mažai kalbu, čia šiuo atveju vertinu tikrai. Bet žiūrėkit, mūsų kas ir nutinka. Vat čia pasiūlė, aš dėl to citatas ir išsirinkus. Čia pasiūlė ne tie, prisiminus netgi kalbant apie apkaltą Žemaitaičio, jūsų frakcija taip pat atsisakė pasirašyti bendrą smerkiantį dokumentą ir kaip paaiškėjo taip pat dėl to, kad pasiūlė ne tie. Dabar žiūrėkite. Ne, čia ne dėl to, kad pasiūlė ne tie. Aš vakar tą girdėjau iš Dovilės Šakalienės, nebesiginčykime. Aš tai noriu pasakyti tikrai, kad nepasiūlė ne tie ir taip toliau, bet tai aš kodėl pasakiau, frakcija negalėjo pasmerkti kartu su konservatoriai Žemaitaičio? Todėl, kad partija laikosi nuostatos, negalime maišytis politikų ir teisėsaugos atliekančių institucijų. Tai buvo smerkiantis elgesį dokumentas, čia net neapkalta. Vilija, tai yra visiškai skirtingi dalykai. Tai tik tai buvo moralinis klausimas. Bet, pavyzdžiui, aš tikrai negaliu sutikti, kad socialdemokratai yra labai principingi kalbant apie balsavimą. Tas pats dekriminalizacijos klausimas, ar ne, narkotinių medžiagų. Vėlgi, ta pati Orinta Leiputė. Tikrai sako, kad priemonė perteklinė, bet balsavime nedalyvavome, nes norėjom pažiūrėti, kaip valdantieji susitarė, tegul jie patys priima sprendimus. Jūs suprantat, kad po tokių komentarų kyla klausimas, o tai ką jūs iš viso veikiate Seime, kam jūs reikalingi, jeigu jūs tik tai žiūrite ir nedalyvaujate balsavime? Aš žinote, o aš čia atsakysiu klausimą į klausimą. Iš tikrųjų aš sutinku su jumis. Nesuprantat, kad tai valdančiųjų požiūris tikrai yra toks. Tiek, kiek teikia įvairių įstatymų projektų ir pasiūlymų opozicija, ar tai būtų socialdemokratai ar kitos partijos, paprastai valdantieji iš karto atmeta visus mūsų teikiamus įstatymų projektus, nes tai teikia opozicija. Ir niekada neįsiklauso, niekada negirdi mūsų, niekada nebalsuoja už mūsų teikiamus įstatymų projektus. Ir čia pirmiausia, aš permetu šitą kamaliuką būtent valdantiesiam, kada jiems reikia mokytis tam tikros politinės kultūros ir girdėti. Kada aš kalbu, pavyzdžiui, apie pradėtą sveikatos reformą, apie švietimo reformą, jūs nuvažiuokit, pakalbėkit su žmonėm. Tai yra baisu, kas darosi šitoje srityje. Žmonėms paslaugos, na, apie tai klausimas. Apie bet aš tai, klausiu, kodėl socialdemokratai nebalsuoja, net kai tai yra įstatymas, kuriam jie pritaria. Ne, nes palaukit. Aš nesu garantuota, kad tai yra įstatymai, kurie mes pritarė. Galbūt mes būtumėm pateikę, jeigu mes būtumėm valdantieji, visiškai kitokio pobūdžio įstatymus bet ir taip toliau. Pačiam principui jūs pritarė. Tiesą pasakius, aš dar kartą kalbu apie tai. Reikėtų keisti valdančiųjų bendravimo kultūrą su opozicija, nekaltinant opozicijos iš anksto. Vidinius apsisprendimus. Mūsų vidiniai apsisprendimai visą laiką yra iš tikrųjų išdiskutuoti, pamatuoti, nuomonių įvairovė. Taip, nu, bet aš tai turiu tada prisiminkim naktinius taikiklius, tas pats buvo. Yra, kad gali būti ir įvairių tų nuomonių, ir jų bus visą laiką, ir jų visą laiką bus, ir jų yra, jeigu pastebėjote, visose partijose. Taip, bet jeigu aš kalbuosi šiandien su jumis. Tai aš tikiu, kad su manim, aš žinau, kad su manim kalbat, bet aš kalbu apie tai, kad mes palyginkim ir pažiūrėkim, kodėl taip yra. Viena nuomonė yra tik tai tada frakcijose, kada partija
yra vieno asmens partija. Jūs turbūt žinote, apie vienyje vienminčius. Tai vis tiek turi būti vienminčių. Tai yra dauguma. Vienminčių visą laiką yra dauguma. No. Jeigu mes matom, kad vienas, kitas ar trečias iš frakcijos bendros nebalsuoja, reiškia, visą laiką yra tų įvairių nuomonių. Ir jų yra ir toj pačioj konservatorių partijoje. Ir liberalų sąjūdžio partijoje yra tie, kurie nebalsuoja ir nepalaiko. Ir nebūtinai tik šiais dviem klausimais. Įvairiais kitais klausimais. Nu, žinot, nebėra tie laikai, kada 100% visi už viską nubalsuodavo. Nu, praėjo tie laikai, ne, bet matot, kada pasakė partijos lyderis ir tu būtinai tada turi tai padaryti. Nebus to. Ir nereikia to. Tas prisidenginėjimas įvairovė, va čia ir gaunasi taip, kad paskui mes dabar jau matom, kad 6 frakcijos nariai balsuos prieš partnerystę. Mes matome, kad... Mes net nežinome, kaip bus, tai dar palaukim balsavimo. Aš skaičiuoju pagal tai, kas dabar buvo. Palaukime balsavimo, kaip bus. Gerai. Matysime, ar dauguma turės, pažiūrėkite, patys valdantieji, ar pasikeis liberalo sąjūdžio nariai, kurie liberalai nebalsuoja, konservatoriai, kurie nebalsuoja. Viskas tvarkoja. Kitaip, kitaip sakant, iš anksto nereikia sustatyti kokiu nors klišiu ant kiekvieno. Aš dar kartą noriu labai... Aš tikrai ankstesniais balsavimo rezultatais. Tikrai pabrėžti vieną ir pagrindinį dalyką, kad iš tikrųjų jau socialdemokratų partija visą laiką stengiasi balsuoti tada ir žiūrėti, kas tikrai reikalinga Lietuvos žmonėm, ko kitą kartą nedaro, kai kurios kitos partijos būdamas opozicijoje. Kitaip yra. Nu taip, bet vat, kai skaitai, kad mes nebalsuojam, nežiūrim į valdančiuosius, arba kad programoje yra įrašyta, bet kažkaip apsigalvojom, tai vat dėl to man ir kyla klausimai, kodėl taip vyksta. Na ir dar vienas momentas, prezidento rinkimai, ar dalyvausite, neklausiu. Gerai. Bet Europos parlamentas ir Seimas. Vilija, jau jūsų kolegė Viktorija Čmilytė Nilsen yra pasakiusi, kad Europos parlamento rinkimuose nedalyvaus, nes ji kaip pirmininkė turi vesti partiją Seimo rinkimuose ir kas mano tokiu politologiniu supratimu yra visiškai akivaizdu ir suprantama. Kodėl jūs negalite pasakyti, kad jūs partiją vesite, kas ir priedara pirmininkiai Seimo rinkimuose, o Europos parlamento rinkimuose sąraše nebūsite vien tam, kad nepritrauktumėt papildomų balsų, o paskui atsisakytumėt mandatų? Čia gal jūs kalbate apie kokią nors klasiką, kuri kažkada tai buvo nusistovėjusi, nes pavyzdžių ne tik Lietuvoje, bet ir kitose valstybėse yra labai daug, kur nebūtinai partijų lyderiai veda vienus ar kitus sąrašus. Tas pats yra ir Lietuvoje turbūt, ir ne vienas, ar ne Gabrielius Landsbergis vedė sąrašą. Buvo, ne, nebuvo. Nevedė. Ir net ne jų partijos narė, būdama Ingrida vedė sąrašą, ne partinį prisitraukė ir taip toliau. Taip, kad iš tikrųjų turbūt pamatuoti, pasverti, mes pažiūrėsim. Dabar dar per ankstyvas mūsų sprendimas. Mes iš tikrųjų tuos sprendimus priimsime. Aš visą laiką esu už tai ir būsiu už tai. Jau ilgą laiką būdama politikoje, nugyvenusi ilgą gyvenimą, iš tikrųjų, man labai norisi pritraukti vis daugiau jaunų žmonių. Tiem, kuriem 30, tiem, kuriem 40, ta karta turi ateiti. Ir aš labai palaikau tos kartos. Taip, aš esu partijos pirmininkė, bet ne partijos pirmininkė, kuri uzurpavusi jaunąją kartą, kur neleis taip jai pasireikšti, kur neleis jos į rinkimus, kur neleis, kad jie būtų išrinkti anaip tol. Man taip norėtųsi, kad ta karta 30-mečių, 40-mečių ateitų ir mūsų prisidėtų prie mūsų valstybės viso gerbojo kelių, prie valstybės reikalų sprendimo, nes jie labai gerai išmano tai, jie labai gerai žino tai, jiem reikia postumio. Kitaip sakant, neturi būti tų kartų konflikto, bet aš labai labai norėčiau, kad būtų taip, kad mūsų ta jau patirties turinti vidurinioji karta, jau, kaip aš sakau, jauni dar ateitų ir į Seimą, ir į kitas institucijas. Ir mes neveltui, socialdemokratai šią vasarą, rugpjūčio mėnesį, turėjom valdybos posėdį, ir mes valdybos posėdėje priimėm sprendimą, kad mes palaikom ir ruošiam konstitucijos pataisas dėl to, kad 16-mečiai galėtų balsuoti savivaldos ir merų rinkimuose. Tai mūsų tas sprendimas jau yra, nes mes manom, kad kiek galint daugiau jaunų žmonių turėtų tą teisę pasirinkti, kas atstovauja jam. Tai lauksim jaunimo ir tikiuosi, kad sulauksim šiek tiek progresyvesnio, negu kai kurie čia mūsų aptarti atvejai. Gali ir keistis nuomonės ir nuotaikos ir patirtis per laiką. Ačiū Vilija už pokalbį. Ačiū.
Dabar apie Žemaitaičio testą visai politiniai sistemai. Valdantieji surinko parašus dėl apkaltos antisemitinio pobūdžio pasisakymais sistemingai besitaškiusiam Remigijui Žemaitaičiui. Apkaltos iniciatyvos tekste pateikiami Žemaitaičio įrašai tokie kaip: pasirodo, be Putino dar vieni gyvuliai atsirado pasaulyje – Izraelis. Toliau buvo tęsiama teigiant, jog po tokių įvykių nelieka nuostabos, kodėl gimsta tokie pasakymai – lipo žydas kopečiom ir nukrito netyčiom, inkit vaikai pagaliuką ir užmuškit tą. Citatos nepabaigsiu, nes tiesiog negaliu to įgarsinti ir jokia čia liaudės kalba. Čia dugnas. Žemaitaitis ne tik nesigailėjo dėl tokių antisemitinių pasisakymų, bet dar ir teigė, kad apkalta jam bus naudinga. Ar bijot apkaltos? Ne, o ko čia bijot, labai džiaugiuosi, bus proga matyti dar reitingus pasikelti kokiais 10%. Taip, tačiau sunku rasti gražius išsireiškimus antisemitizmui apibūdinti. Apkaltos specialiosios komisijos sudarimo projekto pateikimo stadijoje prieš apkaltą Žemaitaičių balsavo tai aišku, kad vienintelis Petras Gražulis. Dar porelė usual suspects, Vytautas Gapšys ir Artūras Skardžius susilaikė. Praktiškai visai opozicijai balsuojant kojomis ir balsavime nedalyvaujant, visgi atsirado pora opozicijos atstovų radusių drąsos palaikyti apkaltos iniciatyvą. Tai yra gražaus vardo savininkė Rima Baškienė ir Algirdas Sysas. Algirdui Sysui su progresiniais mokesčiais gal ir nesiseka, bet su progresyviu požiūriu tikrai neblogai. Prieimimo stadijoje balsuojančių prieš apkaltą ar susilaikančių nebeliko, o į apkaltos palaikytojų gretas įsilėjo dar keli opozicijos nariai – Julius Sabatauskas, Dovilė Šakalienė, Linas Kukuraitis ir Tomas Tomilinas. Nepaisant to, į šią komisiją opozicija nedelegavo jokio parlamentaro. Bet politikų pareiškimai tikrai stebino. Saulius Skvernelis kalbėjo apie kažkokias institucijas. Ar yra politiko veiksmuose padaryti pažeidimai, kurie verti apkaltos, turėtų nuspręsti kokią nors instituciją. Šiandien mes tokio sprendimo neturime. Net ir toks žmogus, kuris, kaip pono Žemaitaitis, kurio pasisakymai tikrai prasilenkia ir su etika, su padorumu, griežtai yra smerkiami, ką mūsų partija ir frakcija daro, net ir jo atžvilgių turi būti išlaikomos teisinės procedūros. Tai laba diena. O ne konstitucinis teismas turi pateikti išvadą dėl galimo konstitucijos pažeidimo ir priesaikos sulaužimo. O kas gali dėl to kreiptis į konstitucinį teismą, ginant valstybės ir visuomenės interesą? Ne Seimas kartais? Dovilė Šakalienė taip pat apeliavo į Žemaitaičio būsimus reitingus ir procedūras. Aš siūlyčiau kolegos neapibendrinti, kodėl mes priėmėm tokį sprendimą, nes labai gerai žinote, kad man yra tekę vadovauti irgi labai nemaloniai apkaltos komisijai. Ir vieną dalyką, ką tikrai išmokau per šitą procesą, kad tie žmonės, kurie yra pasielgę neetiškai, nepateisinamai ir tikrai smerkiu tokį elgesį, dažniausiai iš to padaro šou. Šiuo atveju mes turime kolegą, kuris turi puikių teisinių žinių. Ir aš manau, kad viskas, ką mes tikrai turėtume šito vietoj padaryti, tai užtikrinti, kad nebūtų pagrindo skūstis, jog nebuvo užtikrinta teisė į teisingą procesą. Aš tik dar kartą priminsiu, jog socialdemokratai, nors ir smerkė Žemaitaitį, bet tik dėl vidinių batalijų ir todėl, kad ne tie inicijavo, prieš keletą mėnesių nesutiko pasirašyti vieningą tokį elgesį smerkiantį dokumentą ir aiškino, jog tegul generalinė prokuratūra bei Seimo etikos ir procedūrų komisija gilinasi. Ar šie faktai jau pamiršti? Agnė Širinskienė, uoli katalikė padorumą praradusi politiką dar ir gina. Tik be žodžio barbarai daugiau nieko įskaityti negali. Jūs savo balsais pasakėte, kad kolega išvadinti mažiau vagimi, dar koalicijos partneriai yra nieko tokio. Ir dabar kita žodį, tai yra žodį barbaras, kuris buvo pasakytas kito žmogaus atžvilgiu, jūs dedate į apkaltos tekstą. Tai palinkėsiu kolegom konservatoriams sėkmės įrodinėjant komisijoje, kad žodis barbaras yra vertas apkaltos. Jūs nemanote, kad opozicija yra gėda dalyvauti apkaltose, kur yra nagrinėjami Seimo nario pasisakymai apie barbarus? Apeliuojamat į procedūras, į skubos taikymą, kas, kas? Bet ši politikė, mano supratimu, nekartą išsukinėjusi teisės principams ir procedūriniams reikalavimams rankas, galėtų būti kiek kuklesnė. Nes čia užtenka prisiminti, kad ir Lukiškių aikštės įstatymo priėmimą skubos tvarka be jokių svarių argumentų, ignoruojant ir teisės departamento pastabas. Kalėdoms gal susimeskime ir padovanokime 141 veidrodėlį mūsų seimūnams. Labai reikia. Akivaizdu, jog ne tada, kai vienybė yra taip reikalinga, pakilti politikams virš partinių interesų sunku. Lankstus stuburas politikoje yra gerai, bet yra didelis skirtumas tarp lankstaus stuburo ir stuburo neturėjimo apskritai.
Todėl cinikas Žemaitaitis šiandien triumfuoja, o politinė sistema tempiama į dugną. Na, o Žemaitaičio apkaltos komisijos pirmininku buvo dar paskirtas Arūnas Valinskas. Jeigu Žemaitaitis apkaltos dėka tikisi pasikelti savo reitingus, jis akivaizdžiai sumaišė Arūnus Valinskus. Tiek šiandien, susitiksime lygiai po 2 savaičių.